Bom, pusta pinku. Mēs esam pre nemula, nieko nesamāta. Reikia į daiktus. Krautis meškeras ryštis ir bandysim mekšo šapalą. Tuos dedumų, meškeras paimt. Ryšom sistemas. Užlys. Ne, pūžlys. Pūžlys? Jo. Pūžlį pagavai. Koks pasišiaukščias. Nu, pūžliukas. Mekšus gaudant. Skabliukas. Graži žuvis, nežinau, man jie patinka. Na, įdomi. Pūžlį ir aš neatsisakyčiau pagaut. Jo, turiu. Okei, šiaip spaudžiu gražiai. Wow. Wow. Pasiėmiau parų banką. O, kaip kovoja. Reiktų savo. Pradžiai visiškai lengvai, dabar tik spardas. Pop, mano rekordas iškart. Tu savo kokio dydžio. Padėjau meškerę power banką, apie jums, kad kebimą nufilmuot. Ir kaip tik. Pirmas. Kiek čia tik 300 gramų? Didelis. Nedidelė, bet koja. 105. Dėkui. Turiu. Taip šito reiks. Oba, ba, ba, ba. O, nuėjo. Nuėjo. Jo, apšik, matė. Ai, ai, ai. Dar palygins toliu užmečiau ir nuėjo. Ai, ai, gražus buvo. Spardės gerai šitas. Turiu. Ba, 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 ba. O, tik užmečiu. Tai aš gal paimsiu. Panašiai kaip praeita. Žegumbai ant galvos neršinti. Ai, tu savo gražuolė. Ant, nu, trečia, vienos neištraukiu. Fainai, fainai. Traukti jau fainai. Tokias. Nu, tik užmečiu iš karto paėmė. Blogas. Ai, nu, spūsė velnė. Parodik rankui. Jau lupytė gražiai insisengiau. Kiek čia, keturias pagavom? Jo, tu dvi ir aš dvi. Dar viena nuėjo. O, turiu. O.
Šita gera. Ir vėl atsikabino. Jop, šikmai. Šita gera buvo. Ajajajajajai. Aš sakau, gera ir bam nėra. Antų žodžių. Opcija. Paskai gerai užmečio rydą. Gal čia po ką paimti? Ne, paimsiu šį. Oba. Slakus. Vekšas. Šitas be gumbų. Visi gražus. Toksai. Nu, pagaliau, tiek nuėjo, aišku, biški užnesus tais matyliais, bet svarbu žvybą rezultatavį. Nu, bet čia tai geras metimas buvo ir iš karto. Zyko? Ne koja? Koja. Eik tu kokia. Nu jo, virš pusę kyla jau bus lengvai. Eik tu sapus nekščiu. Eik tu. Kilograminis karosas. Zyko. Nu va, įrodė į mitą. Nu va, į ranką paim pasirodė. Eina savo, kriežiai įpytė. Čia jau, jopšik, mat, palauk. Eik tu. Va tokiu koju atvažiavom. Čia 30 cm gal daugiau. Eik tu, sako, kad dydžio. O va. Nu, čia motinynė gera. Tokia pagauti jau, oho. Nu, tomi. Lamba gražiai koja. Oba. Vaikia yra. 300 gramų. Rodžiu. Oho. Jop, šikmat. Daužo ir daužo tas pėlas. Kaip čia tojo stupkimba? Dvi pagavau viskas. Trys. Čia dar gera. Opcija. Gerulė. Nepajūdini biški, ką? Eik, jis augo, kad dydžio. Wow. Oba. Nu, čia daugiau nei pusę kilo. Čia gal jau ir kylas. Čia jau kylas 100%. Čia jau kylas. Čia jau kylas. Čia žinai kaip atrodo, kaip tie plačia kakčia Azijai. Storas toks galva didelė. Pažiūrėk. Eik tu savo. Čia koks kilogramas. Kilogramas 200 beveik. Kilogramas 119. 90. Tu savo. Tokia koja jau čia gyvenimo. Mo. Kilo 190. Jau nelabai pagerinsiu tokią. Oba. Laugai, lažviški štaliau. Kilas 200 koja. Wow. Gerą irgi turiu. Gerą turiu. Да. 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 Да.
Nu, vis tiek. Graži. Pagaliau užkybo ir matom. Nu, 200 gramų, 2 pm. Vis tiek graži. Graipšto tai nereik. Va, kojytė. Su gumbais? Neršim. Žiūrėjau, visa balta. Smagu. Siek ištraukt. Traukui lygiai. Jo, majo. Kuoju Eldorado. Stevino monstru 1-2 kilo. Kuoja. Nebloga. Pikta. Fotkini ar filmuoji? Filmuoji. Nu jo, monstras. Žvejyba baigta. Sėkmingai.